Aš šiandien jums papasakosiu trumpai, kas yra tradingas. Pasirašiau čia savo skaidrės, čia mano pirmas toks trumpas video į YouTube, tai kad man niekas neužsimirštų. Va čia turėsiu tokią špargalkę. Kas yra tradingas? Tradingas tai yra finansinių aktyvų pirkimas ir pardavimas, siekiant uždirbti pelno iš kainos judėjimo. Kai grafikai kyla, leidžiasi, va čia kainos judėjimas ir mes jeigu kyla galim pirkti, jeigu krenta galim parduoti. Tai pramonėje, kurią galima uždirbti tiek iš kainos kilimo, tiek iš kritimo. Tai ką galima prekiauti? Akcijos, paskui žaliavos, ten kaip auksas, nafta, akcijų indeksai, ten S&P 500, tokie patys žymiausi Nasdaq, kriptovaliutomis, pavyzdžiui, Bitcoinas, Ethereum, ten jau daug. Ir, pavyzdžiui, kuo aš prekiauju, tai yra Forex, valiutų rinka, kur visada prekiaujame poromis, perki vieną valiutą ir parduodi kitą. Pavyzdžiui, euras USD. Euras prieš JAV dolerį, libra prieš svaras prieš Japonijos jeną. Ir tų porų irgi yra labai daug, priklausoma kokioj šalyje mes randamės ir kokią valandą galim to tradingu užsiimti. Pavyzdžiui, kas dalyvauja tose rinkose, kodėl juda tie grafikai taip, ne? Rinkoje dalyvauja centriniai bankai, finansinės institucijos, čia tokios pagrindinės, be jų grafikai nejudėtų visiškai. Tarptautinės įmonės, investiciniai fondai ir mažmeniniai prekiautojai. Mažmeniniai prekiautojai tipo kaip aš, tai mes nieko nepajudintumėm kainos. Prekybininkų tipai pagal sandorių trukmę. Tai gali būti swing traderiai, prekiautojai, tai kurie laiko kelias dienas savo sandorį, tą tradą. Intraday prekiautojai atidaro ir uždaro tą pačią dieną. Gali būti valandos, gali būti ten kažkiek minučių. Šitam priklausyčiau aš tarp intraday ir scalperio. Ieško labai mažų judesių per kelias minutės ar sekundės. Tai aš būčiau tarp tų dviejų. Kai kurie tradai man užtrunka valandas, o kai kurie yra labai greitai. Prekybos stiliai ir strategijos. Strategijų yra labai daug, analizų labai daug. Gali būti techninė analizė, fundamentinė analizė, price action ir gali būti su robotais, automatinė prekyba. Mano būdas yra price action. Bet visos tinka, kai žiūrint, kurią išmoksi. Čia tau parašiau tvarkingą lentelę, kurioje sudėti Forex'ės jų laikai, jų persidengimai pagal Lietuvos laiką. Yra Azijos sesija, tai Tokijas, nuo 2 nakties iki 11. Europos yra Londonas, nuo 10 iki 7 ir New Yorkas nuo pusę 4 iki 11. Bet tai nereiškia, kad mes visas sesijas prekiausim. Yra, kur jos persidengia. Kur daugiausiai yra toks aktyviausias laikas kilsoms. Azija su Europa, nuo 10 iki 11. Čia viskas surašiau lietuvišku laiku, nors gali valanda plus, valanda minus keistis. Galit pažiūrėti va šitame puslapyje forexmarket.org ir ten įvesit, kokioje šalia esat ir jums rodys kokios tikslios valandos persidengia. Paskui Europas, New Yorkas, tai nuo 3:50 iki 7, nuo 3:30 iki 7. Pavyzdžiui, aš esu Ispanijoje, aš pradedu prekiauti nuo 9 kažkur iki 11. Londono sesija ir paskui New Yorko sesija man būtų nuo 2, jau 2 valandą jau sėdu prie kompiuterio ir gal iki 4, iki 5, taip, priklauso. Kokie įrankiai yra būtiniausi pradėti tradingą? Tai yra TradingView, yra analizė ir strategijų išbandymai, ten grafikai, indikatoriai, visokios idėjos. TradingView aš analizuoju, strategijų nebandau, tik analizuoju.
Paskui, kur yra realiai prekyba ir MetaTrader 5, gali būti ir kitokie ten, tos platformos C-Traderis, ten dar visokių jų yra, bet pagrindinė Forex yra MetaTraderis 5. Prieš prekiaujant, ką visą laiką pasižiūrim, investing.com, ekonominis kalendorius. Jeigu yra kokios naujienos, tai tą dieną neprekiaujam. O kur bandau strategijas, arba mokinuos ir kažką ten tobulinu tą strategiją, save tobulinu. Tai yra FX Replay. Priemonė praktikai leidžia atsukti grafikus atgal ir treniruotis, lyg tai būtų tiesioginė prekyba. Ir jau čia taip jau kaip realiai yra. Jeigu tu jau kokį traidą įdėjai, negerą padarai, tu jau atgal neatsuksi, jau tavo rezultatas yra užregistruotas. Tai super gera platforma. Tradingo privalumai. Svarbiausia yra turėti discipliną. Tradingas gali tapti geriausiu tavo darbu. Čia nėra ribų, svarbiausia yra psichologija ir mokslas. Bet yra akmeninė disciplina turi turėti. Jeigu ne, tai nieko nesigaus. Užtenka kelių valandų per dieną, 2 valandas ryte, pavyzdžiui, ir 2 valandas per New York atidarimą, kai jau moki tradingą. Kol tu jau nemoki, tau bus 24 valandas į dieną. Ne 24, bet 12. Kas yra gerai, kad šiais laikais nebūtina turėti didelės sumos, galima prekiauti per prop firmas. Prop firmos tau duoda kapitalą, tu tik tai turi išlaikyti egzaminus. Išlaikai 2 egzaminus ir gauni kapitalą. Pavyzdžiui, nori 10 000, nori 100 000. Tai nusiperki tą egzaminą, bet tu turi aišku išlaikyti. Jeigu tu nemoki tradingo, tu neišlaikysi šitą egzaminą. Ir būsi praradęs pinigus už tos egzaminus. Ir aišku, sėkmės pagrindas yra gera strategija, kur galime praktikuotis FX Replay. Ir svarbiausia, kas yra svarbiausia yra rizikos kontrolė. Kad nebūtų taip, kad uždirbi per vieną dieną ir paskui prarandi. Tai arba iš impulsyviai eini į prekybą, arba ten ėjo gerai ir paskui tu dar nori tavo tas gobšumas. Visokių yra variantų, bet rizikos kontrolė yra svariau negu strategija. Tai tiek aš čia ir pasirašiau. Tai jeigu yra kokių klausimų ar dar kažką, galit man rašyti, galit kreiptis be problemų.